Pirmadienio info studijoje matysite, nesutvarkyta pervaža ir valdžios neveiklumas kainavo paauglės gyvybę. 18-ąją tulpių šventę išgelbėjo stebuklas, kai visą Radviliškio rajoną siaubė škvalas, virš tulpių sodo nenukrito nei vienas lietaus lašelis. Baltrek Šiauliai pirmą kartą istorijoje iškovojo sidabrą prestižiniame Europos turnyre. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje, pirmadienio info studiją kviečiame žiūrėti. Savaitgalį Zokniuose nereguliuojamoje pervažoje žuvo paauglė. Bendruomenė suirzusi nebe pirmus metus reikalauja pervažoje pastatyti pėsčiųjų tiltą arba bent jau semaforą. Deja, valdžia tik pabėgioja aplink pervažą ir pasižarsto pažadais. Šį kartą valdžios neveiklumo kaina vaiko gyvybė. Vos su Šiauliu prie Zoknių pervažos padėta gėlių. Čia savaitgalį žuvo 13 metė. Mergaitė iš miestojo pas tėvus į sodą, kuris už pervažos. Priešingoje pusė automobilyje dukters laukia tėvas. Bet kelios lemtingos akimirkos ir vaiko nebėra. Traukinio mašinistas sako, kad jis pastebėjo per geležinkelį einančią mergaitę, kuri buvo įnikusi į mobilųjį telefoną. Jis signalizavo, tačiau mergaitė nepasitraukė iš tos vietos ir tiesiog mašinistas nebespėjo sustoti ir kliūdė mergaitę, sužalojo ją mirtinai. Žuvusiosios bendramžė viską matė savo akimis. Paauglė įsitikinusi, kad mergaitė žūti nulėmė tai, kad tuo metu važiavo du traukiniai, o pervaža niekada ir niekaip neuždaroma. Netoli pervažos, kokius 3 metrus nuo jos, laukė jos tėtį su mašina jau, kad namo parsivežt. Jinai kalbėjo telefonu su tėčiu. Ir traukiniai važiavo vienas į vieną pusę, kitas į kitą pusę. Jinai kalbėdama su telefonu pažiūrėjo tik į vieną pusę ir į kitą pusę netisuk, aš nežinau kaip, nes lažiūrį pipsiojo traukiniai, nes nežinau kaip jinai negirdėjo. Ir jinai, kai atsisuko, jau buvo per vėlų. Ar gerai girdisi artėjančio traukinio garsas, galime įsitikinti ir patys. Neypatingo dundesio, juo labiau signalo pasak vietinių, čia kertant pervažą beveik nesigirdi. O kur dar virš Zoknių skraidantys naikintuvai, kurių keliamas triukšmas užgožė viską. Į tylios pervažos pastus buvo patekęs ir Povilas. Taip, aš iš Bačiūnų trasos važiuodam su dviračiu ir labai tyliai skaitus tie, nu, kaip, kur veža žmonės be garsą. Tai gerai, kad mašinis nebuvo užsijėmęs, įdavė signalą, tai aš būčiau irgi papuolęs puptavę skaitų šilumvežį. Per šią pervažą kasdien po kelis kartus vaikščiuojantys kiti vaikai labai išgąsdinti. Tiesiog einant per žvirkelį tuo keliuku ir kiekvieną dieną reikia kirsti pervažą. Iš tikrųjų baisu dabar yra iš po to įvykę, bet manau, kad reikėtų labiau gal atidžiau žiūrėti, kad nevažiuotų taip traukiniai. Jau geriau, kad gal tiltelės būtų, kad saugiau būtų žmonėm perėti, kad nebūtų mažiau tokių įvykių, kad būtų. Bet nesaugu ne tik vaikam, pavyzdžiui, vyresnio amžiaus. Taip, suaugusiam irgi nesaugu yra. Gal irgi būti lindęs į telefoną arba su dviračiu, nežiūrėti vienu žodžiu. Pati mama, pati auginu du vaikus ir mano vyresnysis tokio pat daug maž amžiaus kaip ta mergaitė. Tai nu, mes nei vienas nesam apsaugoti. Nes aš jau kaip minėjau, nuo to kampo iki tos pervažos, greitasis jisai kelių sekundžių jam tai reikia, o jis tokiu greičiu važiuoja. Jis jie tyliai, taip, jie važiuoja tyliai. Nereikia ir didelių specialistų, Zokniškiai patys nesunkiai vardyje, kas pervažoja juos gelbėtų nuo pavojaus. Mes norim, tai mūsų visa gatvė nori, kad būtų nors signalinis perspėjimas, vat kaip būna šlagbaumai, juk galima įrengti, viskas yra dabar centralizuota ir tai įrengti tikrai yra nedideli pinigai. Saugiausia būtų tas žadėtas pėsčiųjų. Žadėtas, taip, žadėtas tiltelis, bet taip, žinot, mūsų rajonas yra tiek tų pažadų girdėjęs. Zoknių bendruomenė lyg nujausdama nelaimę savivaldybei ką tik priminė jos pažadus. Šitą nelaimę mumis kai tik ir sutelkė susitikti ir pasikviesti televiziją, nes ši nelaimė tikrai mūsų rajonų yra
labai skaudi, kai tik rašėme ir merui, ir Bartuliui raštą, kai tik 9 dieną buvo pateikta. Nes taip ir manėme, kad gali taip atsitikti. Skundas, raštas, kreipimasis į savivaldybę, net vyriausybę, ne pirmas ir ne antras. Maždaug prieš metus apie šią pervažą net susisiekimo ministras vaikštinėjo, kraipydamas galvą, kad nesaugu. Pakraipė ir išvažiavo. Bėda pripažįsta Šiaulių miesto savivaldybė, tačiau ji taip ir nesugalvojo, kaip be valdžios iš Vilniaus pagalbos šią problemą spręsti. Lietuvos švietimo darbuotojų profesinė sąjunga skelbia gegužės 18 dieną organizuojantį 2 valandų įspėjimą į streiką. Siekiama penktadaliu didinti algas, mažinti vaikų skaičių klasėse, nepritariama ir etatinio mokytojų darbo apmokėjimo modeliui. Tačiau Šiauliuose mokytojai streikuoti nesiruošia. Infostudijoje kelios svarbios aktualijos. Lietuvos švietimo darbuotojų profesinė sąjunga nutarė gegužės 18 dieną skelbti 2 valandų įspėjimą į streiką. Jis skelbiamas, nes esą nevykdomi vyriausybei bei švietimo ir mokslo ministerijai pateikti reikalavimai – 20% kelti pedagoginių ir nepedagoginių specialistų dirbančių ugdymo įstaigose algas, sumažinti vaikų skaičių darželių grupėse ir mokyklų klasėse, šakos kolektyvinėje sutartyje susitarti dėl aiškių ir konkrečių naujo mokytojų darbo apmokėjimo modelio principų, nepritariama parengtam etatinio mokytojų darbo apmokėjimo modeliui. Esą naujoji darbo apmokėjimo sistema įvedama labai skubotai, iki šiol švietimo bendruomenį neatsakyta į daugybę klausimų. Tuo tarpu Šiaulių švietimo įstaigos vargu ar prisijungs prie streikuojančiųjų. Pasak Šiaulių švietimo profesinių sąjungų susivienimo pirmininkės Rasos Jasmontienės, šis streikas yra nereikalingas ir nelaiku, be to išmušantis iš darbo ritmo. Rasa Jasmontienė sako, kad etatinis darbo apmokėjimas padės sukurti mokytojo darbo apskaitą, bus vertinami ir tie darbai, kuriuos iki šiol mokytojas atlikdavo kaip labdarą. Esą bus suskaičiuoti visi pedagogų papildomi darbai – vadovavimas klasei, darbas su tėvais renginių ir darbo grupė organizavimas, planų kūrimas ir kiti. Ši naujoji sistema turėtų įsigalioti nuo rugsėjo, na, o Šiaulių švietimo profesinių sąjungų susivienijimas streiką vadina tiesiog Lietuvos švietimo darbuotojų profesinės sąjungos pirmininko Andriaus Navicko viešųjų ryšių akcija. Savaitgalį šalies abiturientai laikė informacinių technologijų prancūzų kalbos valstybinius egzaminus. Tai buvo paskutinis užsienio kalbos egzaminas šių metinėje egzaminų sesijoje. Prancūzų, kaip ir vokiečių bei rusų kalbų egzaminai Šiauliuose patys nepopuliariausi, juos renkasi vienetai. Na, o prieš savaitę abiturientų laikytas anglų kalbos egzaminas pats populiariausias iš pasirenkamų egzaminų. Šiauliuose jį laikė net 962 iš 1400 šiemet brandos egzaminus laikančių šiauliečių. Populiarus ir matematikos egzaminas, jį laikys daugiau kaip 800. Istorijos egzaminą rinkosi 550 abiturientų. Šių metų naujovės užduotys atliekamos tik juodos spalvos rašikliu, kandidatai per lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą gali 20 minučių pasinaudoti kompiuteriu, kuriame yra įkeltas privalomų 36 autorių kūrinių paketas. Šiemet pirmą kartą buvo galima vietoje vieno egzamino rinktis brandos darbą. Šiauliuose dar kovo viduryje brandos egzaminus gynė 9 abiturientai. Jie rinkosi gamtos mokslų, chemijos, fizikos, informacinių technologijų istorijos temas. Lietuvoje brandos darbą gynėsi iš viso 150 abiturientų. Na, o ateinantį šeštadienį, gegužės 19 dieną, abiturientai laikys fizikos egzaminą. Privalomasis lietuvių kalbos ir literatūros egzaminas šiemet vyks taip pat šeštadienį, birželio 2 dieną. Nuo birželio 9-osios, kai baigsis mokslo metai, egzaminai vyks ir kitomis savaitės dienomis. Pagrindinė brandos egzaminų sesija baigsis birželio 22 dieną chemijos egzaminu. Nuo Radviliškio rajone Burbiškio dvare nugriaudėjo jau 18-oji tulpių šventė. Tai ne tik pagarba gėlėms ir atbundančiai gamtai. Tulpių šventė išskirtinis ir kultūrinis reiškinys. Prieš 18 metų net pats šventės sumanytojas mažai tikėjo, kad tiek daug dėmesio sulauks tiesiog lysvėse susodintos tulpės. Gal žmonės traukia ypatingą dvaro atmosferą, mat atkurtą dvarą per šventę lanko patys tikriausi jo savininkų palikuonys. Tulpių šventės lankytojų išskirtinės rausvos geltonos juodai violetinės karalienės ir madonos laukė vos rasa nukrito. Atgijo Burbiškio dvaras, tūkstančiai lankytojų čia grožėjosi raudonžiedėmis, pilnaviduriamis, trapiomis šio šventės šeimininkėmis. Kilmiškis, bet labai džiaugiamės pirmą kartą, bet va su draugė labai džiaugiamės, kad atvykom. Iš Prienų. Iš kur? Prienai.
O? Nebuvau, tokiai pramogai, nei laiko, nei pinigų negailai. Iš Alytaus? O. Na ir kaip? Nu, patiko pirmą kartą, tai tikrai įspūdį padarė, labai gražu. Kas gražiausia? Nu, tulpės, dvarai visi. Iš Kauno? Negaila laiko pinigų? Negaila, šiaip jau labai seniai norėjau, bet pirmą kartą tik tai čia atsidūriau. Girdėjosi ir nelietuviška šneka. Daugiausia svečių iš Latvijos, pilni autobusai atvažiavo. Viešnios sako, kad vis girdėjusios gražių atsiliepimų, tai vieną kartą nusprendė ir pačios pamatyti. Labai viskas gražu, puikios spalvos, saulutė šviečia, viskas labai gražu. Patinka čia, kaip ir mūsų latviškoje dobelės alyvų žydėjimo šventėje. Ji dar tik bus, tai ir pas mus atvažiuokit. Akis paganę tulpių mylėtojai suko jų įsigyti. Pardavėjai nedarė nuolaidų, tačiau labai ir nesibrangino. O pirkėjai svarstė, kur gražuolės parvežę pasodins. Viena tulpė, vienas euras. Tai brangu, ne? Jeigu perka, nebrangu. O sakykit, kokias labiausiai čiumpa? Ai, žinokit, dažniausiai viską po vieną. Labai jau gražu. O nebrangu? Ne. Ne. Kur sodinsit? Pas dukrai nuvešu lauktuvių iš Šiaulių. Burbiškio dvaro tulpių šventės sumanytojas jau buvo išsigandęs. Prieš kelias dienas pamatęs, kaip visa rajonas siaubė škvalas, organizatorius išsigando. Bet įvyko stebuklas. Vakare praėjo škvalas, čia aptešėdu, ties Radviliškių, su ledais labai smarkiai lyjo. Tai aš ryte atsikėliau ir taip jau sakau, nu, žiedų nebeturėsimės. Ir sužinojau čia iš sargų, kad tik tai pakrapinu. Ir nebuvo čia to škvalo, nei tų ledų nebuvo. Mėliai svečiai, kurie atvykote šiandieną eilinį kartą į mūsų nuostabią tulpių šventę, mes ką tik pakalbėjome, žinome, gegužės mėnuo. Vakarais yra gegužinės pamaldos, bet gegužės mėnesį turi būti ir tikros gegužinės. Taigi ką? Tikros gegužinės, tegul būna čia. Ačiū, gražios šventės. Dar vienas šio šventės išskirtinumas. Ją lanko patys tikriausi šio dvaro palikuonis. Paskutinį šeimininką Domą Bažanskį karo audra nubloškė į svetimą šalį. Po daugybės dešimtmečių atsidėkodamas Radviliškiui, kad dvarą tvarko, Adomas Bažanskis jį tiesiog padovanojo savivaldybei. Ir štai Adomo sūnus, kasmet laukiamas svečias. Kaki harasi simbol. Koks gražus simbolis tulpė, lyg šventoji, ir ta šventoji parodo, kaip Burbiškis atgyjęs žydi ir gyvena. Tai didelis geras darbas. Burbiškis žyvio. Kasmet pramogos šventėje vis brangesnės, bet šiemet po 10 eurų vien už įėjimą sumokėję svečiai nepyksta. Kiek už biletą mokėt? 10 eurų. Tai brangu, pigu? Tai brangu, šiaip iš esmės, bet surengtų, kai šventė kainuoja. Tai aš manau, kad ne. Tulpėmis Burbiškio dvare galima grožėtis bet kurią dieną, tiek, kiek jos žydi. Bet kai negroja muzika ir dvaro parke nėra šimtmečio senumo nuotaikų, ko gero, netaip smagu. Tiek naujienų šiandien, netrukus dar sportas ir orų prognozė. Ačiū, kad žiūrėjote, pasimatysime rytoj. Šiaulių aušros muziejus švenčia. Kviečiame aktyviai lankytis muziejaus padaliniuose. Šoklys – didmeninė prekyba naftos produktais. Regbio klubas Baltrek Šiauliai iškovojo istorinę pergalę. Šiauliečiai pirmą kartą pasipuošė Europos regbio 7 čempionų klubų taurės sidabro medaliais. Sankt Peterburge vykusiame prestižinėme čempionate Baltreks regbininkai nenaujokai. Jame kasmet susitinka daugiau kaip 10 pajėgiausių Europos komandų savo šalies čempionių. Tačiau iki šiol aukščiausia šiauliečių čia iškovota vieta buvo trečioji. Šių metų čempionate Baltrek startavo pralaimėjimu. Pirmosiose rungtynėse nusileido Krasnojars Krasnų Jarų regbininkams 14-17. Tačiau supratę, kad klaidų daryti nebegalima, kitose varžybose šiauliečiai pasitempė ir pasirodė puikiai. 38-5 sutriuškino Moldovos regbininkus ir 38-0 nepaliko jokių vilčių Suomijos ekipai. Tiesa, ta pati Moldovos komanda sugebėjo išplėšti pergalę prieš Krasnojarsko klubą, kuriam pirmosiose rungtynėse nusileido Baltreks. Taigi taip netikėtai šiauliečiai pakilo į pirmąją vietą savojoje B grupėje. Ketvirtfinalyje šiauliečiai
šiauliečiai dar kartą susitiko su Moldovos komanda ir vėl įrodė savo pranašumą. Nugalėjo 28-5. Įdomu tai, kad pirmuosius ir vienintelius taškus moldavai pelnė tik pačioje varžybų pabaigoje. Baltrex visų varžybų metu demonstravo tiek kietą gynybą, tiek polimą. Jei ketvirtfinalyje šiauliečiai didesnių sunkumų nepatyrė, tai pusfinalyje teko gerokai paprakaituoti. Čia Baltrex stojo į kovą prieš čempionato šeimininkus Sankt Peterburgo Narskaja Zastava komandą. Pirmajame kėlinyje sėkmė šypsojosi šiauliečiams. Jo pabaigoje pavyko susikrauti gana solidų 14 taškų pranašumą, tačiau po pertraukos viskas apsivertė aukštyn kojom. Sankt Peterburgo ekipa ėmė taip spausti šiaulius, kad šie beveik visą laiką turėjo gintis ir išbarstė visą turėtą persvarą. Tačiau rungtynės baigėsi lygiosiomis 21-21, tad teko žaisti pratesimą. Čia Baltrex surengė reidą krašte ir po prispaudimo išplėšė pergalę 26-21 bei pirmą kartą čempionato istorijoje iškopė į didįjį finalą. Na, o jame surėmė ginklus su daugkartiniais taurės čempionais Krasnodaro Kuban regbininkais. Nors kovojo iki galo, šiauliečiai vis tik nusileido rusams 7-31. Taigi Kuban jau trečius metus iš eilės tapo turnyro čempionais. Tačiau antroji vieta tokio lygio čempionate Šiaulių klubui didžiulis pasiekimas. Be to, iškovotas sidabras papildė ir sportininkų kišenę. Už antrąją vietą Baltrex atiteko 10 tūkstančių eurų čekis. Pirmą kartą Šiauliuose surengtas atviras grappling imtynių čempionatas. Vienas iš jo tikslų – populiarinti šią Lietuvoje dar gana jauną imtynių šaką, taip pat kelti sportininkų meistriškumo lygį. Tokio masto grapplingo čempionato Saulės mieste dar nebuvo. Dalyvių čia susirinko daugiau kaip 100, nuo vaikų iki veteranų. Kategorija bus daug, realiai vaikai bus nuo vaikų, nuo pačių mažiausių, nuo 24 kg realiai. Ir paskui jis aukštyn, poliai metus, jauni, jaunimas, vyrai, ten yra skirstumos grupės į pradedančiuosius ir jau ir patyrusius. Jau kas lanko tą sporto šaką, ar bet kokią simtynę, dzido, ar sambo, ar graikų romėnų, jeigu jis lanko 2 metus, jis jau skaitosi kaip patyręs ir jau nebeleidžia į pradedančiuosius. Kas tik pradedantysis, ten pusę metų, metai, jie eina visi jau pradedančiuosius. Tai bus tos kategorijos, jų daug irgi bus kategorijos skirtingai. Paskui eis veteranai, tai kas virš 35. Ir paskui bus absoliuti kategorija, kur jau visi. Gali ir veteranai, gali ir padedantieji, jau visi kartu. Šiaip suaugia ir veteranai, dažniausiai ten dalyvauja absoliučioje ir ten yra viena kategorija. Ir jau rungtyniauja, kas bus nugalėtojas. Pasak organizatorių, greplingas Šiauliuose kol kas nėra toks populiarus kaip kitos imtynių šakos, tačiau jo populiarumas sparčiai auga. Įdomu tai, kad ši imtynių rūšis turi net kelių skirtingų kovinio sporto šakų elementų, todėl kovos visada būna dinamiškos ir labai intriguojančios. Taisyklės yra, grepling taisyklės yra, kaip pasakyti, visos imtynės viename. Leidžiami visi metimo veiksmai, visi skausmingi veiksmai, išskyrus pavojingus tokius kaip kulno laužimas, ten ar vienus galvos traukimas, leidžiami smūgimai. Toliau yra kovojama 5 minutės. Per tas 5 minutės, jeigu neįvyksta skausmingo veiksmo, jeigu varžovas nepasiduoda, yra duodamos 2 papildomos minutės. Ir per tas 2 papildomas minutės, jeigu tu padarei metimą, su užlaikymu vadinamu, čia tu užlaikiai, arba jeigu atsisėdai tam tikrą poziciją, nudalėskim, užlipant žmogaus, skiriamas taškas ir pergalė. Tai realiai 5 minutės turi nugalėti tik skausmingo veiksmu arba smūgimu, realiai, kad pasiduotų priešininkas. Po 5 minučių, jeigu niekas nevyko, yra 2 minutės papildomai, per kurias yra tam tikra taškai užmetimą arba už tam tikrą poziciją užėmimą ir taip toliau. Kovas, aišku, ilgos būna, 7 minutės, tai yra, jeigu daug dalyvių, ir visos būna apylygos, tai tikrai finalai būna sunkus, jau susitinka tikrai stiprus varžovai. Nepaisant to, kad tokiose imtynėse tarp priešininkų būna daug kontakto ir skausmingų veiksmų, greplingas labai mėgstamas tarp merginų. Šiame čempionate viena kategorija taip pat skirta moterims. Bus ir moteris, visada būna merginų kovos. Yra gan stiprių merginų, yra merginų nemažai. Aišku, mes dar neturim jų, turėjom kelias, bet kaip visi šiais laikys išvažiavo į ūsienį, bet... Netgi mūsų Ieva Šležaitė buvo reitinguose pirmose vietose. Aršiausios kovos čempionate virė tarp absoliučios kategorijos dalyvių. Pagrindinis varžybų prizas – įspūdinga taurė – iškeliavo į Vilnių. Absoliučių čempionu tapo sostinės sporto klubo Smauglys atstovas Laimonas Stančikas.
Išbandyk Taksify paslaugas Šiauliuose nemokamai. Parsisiusk Taksify programėlę ir gauk 4 eurus dovanų pirmai savo kelioniai. Pasinaudok nuolaidos kodu Siauliai ir važiuok Taksify. Gegužės 11 dieną Kaune, viešbutyje Kaunas Hotel, kviečiama buhalterio dieną paminėti derinant naudingas žinias ir malonius potyrius buhalterių mokymuose. Antradienį oras kiek atvės, sinoptikai žada ir lietaus. Artimiausią naktį dangų gaubs debesys, tačiau kritulių dar nenumatoma, termometrai rodys 13 laipsnių šilumos. Antradienio diena taip pat bus debesuota, ryte jiems krapnoti lietus, kuris greičiausiai tai susilpnėdamas, tai sustiprėdamas tęsis iki pat vakaro. Temperatūra dieną sieks apie 16 laipsnių šilumos.